Ar visada pasakai tėvams susidūręs su patyčių atveju? Taip. Ne. Taip. Vos 8 procentai paauglių apie patyčias pasakoja savo tėvam. Ar kada kalbėjote su tėvais patyčių tema? Taip. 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 Mūsų studentai kalba, bet dėja statistika rodo, kad dauguma paauglių retai kalba apie patyčias su savo tėvais. Ar kada girdėjai, kad suaugusieji tyčiasi iš kitų? Taip. Mačiau. Taip. Ne. Taip. Jo. Ne. Taip. Taip. Vaikai mokosi patyčių iš suaugusiųjų. Dažnam suaugusiui sužinojus, kad vaikas patiria patyčias, kyla didelis išgąstis ir noras kažką iš karto veikti. Kažkam paskambinti, pasiaiškinti, tvarkyti situaciją. Vietoj to yra labai svarbu tiesiog sustoti ir pasikalbėti apie tai, kokie jausmai kyla pačiam vaikui. Galbūt tai pyktis, išgąstis ar dar kažkokios kitos emocijos. Mes kaip suaugusieji privalome būti ta saugia vieta, kur vaiko emocijos bus išgirstos ir priimtos. Kai vaikas išsišneka apie emocijas ir jausmus, su kuriais susiduria šiuo metu, mes tikrai galime paklausti, ar tas vaikas nori, kad mes kažką darytume, kažkaip padėtume šioje situacijoje, o galbūt jaučiasi ir pats ar pati galintis tai išspręsti. Vienaip ir kitaip yra svarbiausia išbūti su vaiku ir jo patiriamomis emocijomis tuo metu.